Veikiam. Tai sveiki visi. Aš, kaip ir pristatė, esu Vaidas Adomauskas. Pristatysiu ir šiaip ką veikiu, bet esu, kaip ir pristatė, ir Agile Lietuva prezidentas. Ir žiauriai džiugu, labai džiugu, kad atsirado iniciatyvių žmonių grupė, kurie sugebėjo suorganizuoti konferenciją, kuri tikiuosi bus jums labai naudinga. Jeigu kam įdomu, kaip kilo idėja, tai kaip ir tikros geros idėjos, buvo Agile diena konferencija. Po konferencijos, kaip ir šiandien vakare ir after parties, mes sėdim, girkšnojam alų ir sakau, Žydrūnai, sakau, nu tai padarykit ką nors Kaune, kiek mes galim čia, 3 metai jau Vilniui darom, reikia atvežti ir į Kauną. Ir sakau, tai yra žmonių, kurie renkasi ir kalba apie šitas idėjas, galbūt yra daugiau žmonių, kaip ir jūs, kurie nori apie jas išgirsti. Nu, žmogus priėmė iššūkį, surinko dar kitą būrį, tikrai šaunių žmonių ir žiūrint kaip iš organizacijos vadovo perspektyvos, tai puikiai dirbo, visi darbai ėjo puikiai, tai aš siūlau dar kartą jiems padėkoti už galimybę tai, kad esate čia. Na ir paprašė manęs pašnekėti apie traukinius. Tai pašnekėsim apie traukinius ir Agile, kas čia juose bendro arba nebendro. Klausimas pradžiai, kad žinoti, kas yra auditorija, toksai. Kiek yra čia žmonių, kurie galėtų pavadinti save Agile ekspertais? 1, 2. Labai gerai. Keli yra, labai gerai. Kiek yra tokių, kurie galėtų pasivadinti save Agile vidutiniokais? Tai yra kažką bandę, naudoja, žino tokie jau kur. O, ten kampas, čia. O kiek yra tokių, kurie yra visiškai Agile naujokai? Atėjo pusė kažkur, gal biškai mažiau. O kas yra tie, kurie nepakėlė rankos? O, yra keli. Tai pusė kažkur naujokų, pusė bandančių ir keli ekspertai. Tai ekspertų atsiprašysiu, nieko naujo aš jums šiandien nepasakysiu. Tai galite išeiti kavos pagerti, jeigu arba gal pasijuoksim iš ko nors. Pranešimas buvo taikytas naujokams, nes kaip ir pirmą kartą darom konferenciją, tai kaip ir intro pranešimas, tiek žinoti, kas tas yra Agile'as, tiek kodėl mes jį naudojam, tiek kaip tai atrodo Lietuvos ir galbūt netgi pasaulio kontekste. Vėl, nežinau, šios organizatoriais diskutavom, prašė skaidrės padaryti angliškai ir kalbėti lietuviškai. Tai atsiprašau, kad kai kas gal nesutaps, bet taip yra. Jeigu kas kažką, pavartosiu kokį nors anglišką terminą, tai klauskite, išversiu. Tai kaip jau minėjau, su Vaidas Adomauskas, dirbu kompanijoje Adform, dirbu produkto vadovu. Mūsų kompanija jau 3 metai sėkmingai taiko Scrumą ir gan naudinga, ir matom, kad tai yra mums labai naudinga. Buvau vienas iš žmonių, kurie inicijavo šitą pokytį organizacijoje. Prieš tai dirbau kompanijoje Švedijoje, kompanijoje Lavasoft, ten irgi įdėgėm Scrumą ir taip patobulinom mūsų programinės įrangos kūrimo procesą. Šalia to, kaip jau ir minėjau, esu prezidentas Agile Lietuva, viskas prasidėjo nuo šiaip veiklų, tai ką jau ir minėjau Šarūnas, organizuojam konferencijas, user groupsus ir tai yra šalia veikla. Kaip esam tikri agilistai, viską skelbiam viešai, tai kaip ir šitas prezentacijas rasit ir slaidus ir jeigu nueisit, tai tomis nuorodomis rasit jau informacijos, kurią galit parsisiųsti ir viešai naudoti, jeigu įdomu. Viena skaidrė apie kompaniją, Adform, mes kūrėme produktą, reklamų servinimo sistemą ir šiai dienai esame virš 12, tai iš tikrųjų daugiau šalių, bet iš tikrųjų visose šalyse yra tik tai pardavimų ofisai. Mūsų savininkai yra Danijoje, o Lietuvoje yra pagrindinis centras. Virš 120 žmonių iš tikrųjų dirba Lietuvoje, virš 70 jų gamybos skyriuje, tai yra programuotojai, testuotojai, analitikai, projektų vadovai. Tai didžiausias centras yra Lietuvoje, ten mes ir dirbam, kitos šalys yra tik tai pagrindinė pardavimai. Tai pradėkime pranešimą nuo to, kodėl mes kalbam apie Agile ir apskritai, kodėl jo reikia galbūt. Ne? Tai kadangi prezentacija apie traukinius, tai būtina įdėti nuotrauką apie traukinius, tai ir kairiai, ir dešiniai yra traukinys. Ir ten traukinys, ir ten toks pat traukinys. Teisingai, jokio skirtumo. Ar mato kas nors kokį nors skirtumą? Vieną kiną darai, kitą gal amerikiečiai. Vienas galbūt teršia daugiau aplinką, kitas mažiau. Vienas galbūt greičiau juda, kitas galbūt lėčiau, ne? Nors abudu daro tą patį darbą. Iš taško A į tašką B perveža keleivius. Tai jeigu pasižiūrėtume į programinės įrangos kūrimo procesus, kad turbūt visi darote, tikiuosi, čia susirinkę, tai galima pažiūrėti taip pat. Mes kažkokiu būdu kūrėme ir kaip ir traukinius šitus varomus anglimi kūrė ir atrodo, kad jie juda gerai ir pakankamai ir galima tikrai nemažai laiko praleisti optimizuojant šitą procesą.
Bet susirinko žmonių grupė, kurie iš tikrųjų bandė kažkaip vis kitaip daryti tos procesus ir rado kažką naujo. Ne? O, traukinys gali būti varomas, pasirodo, ir elektra. Ir galbūt jis tada judės greičiau ir nemažiau terš aplinką ir panašiai. Ir sukūrė kitokią technologiją atlikti tą patį darbą. Taip ir Agile'as, nieko čia nėra naujo. Jeigu skaitysit, žiūrėsit, tai yra praktikos, kurios buvo kai kurių žmonių naudojamos daug metų jau. Tikrai tai nėra kažkokia naujiena. Tiesiog žmonės tai supakavo į naują paketą ir pristato, jeigu jūs jį visą paprastai paimsit ir naudosit, jūs galbūt, jeigu naudosit teisingai, turėsite tą truputėlį naujoviškesnį traukinį, naujoviškesnį procesą, kuris, tikėkime, jūsų klientus, jūsų užsakovus greičiau perves iš taško A į tašką B. Tai reiškia, jūs greičiau sukursite produktą, projektą, jeigu vykdote, jums bus jis pelningesnis. Tai kai kalbam apie Agile, dabar daug kas pasako, kai susipažįsta, tai čia nieko naujo. Arba mes jau taip darėm. Ir tai gali būti tiesa. Tai čia yra tiesiog, kaip minėjau, gražiai supakuotos praktikos, kurios daug dievė duoda rezultatų. Jeigu jums neduoda rezultatų, tai jų ir nesinaudoti reiktų, ne? Nes naudoti reikia tam, kad gauti rezultatų. Kai pristatinėja Agile, visą laiką prašo visokios statistikos, tai čia porą skaidrių iš šiaip pasaulinės statistikos, šitas tyrimas darytas Amerikoje, bet aš labai atvirai ir viešai visiems sakau, į visą statistiką žiūrėkite su skepticizmo gaidele, ne? Statistika yra kažką įrodyti, tai čia irgi, jeigu prisirišti, ar čia 14% ar 42, galim diskutuoti, ar tas skaičius tikrai yra teisingas, bet statistika parodo kažkokias tendencijas. Tai čia buvo darytas tyrimas, čia yra Standish Group, kurie daro kas metai tyrimus apie projektų valdymą, kiek yra sėkmingi projektai. Ir paskutiniais metais jie pradėjo daryti palyginimą tarp projektų vykdomų standartiniu, to vadinamo waterfall būdu ir agilišku būdu. Ir tiesiog palyginimui, kaip matot, jeigu standartiškai vygdomų projektų tik tai 14% būna sėkmingi pagal jų apibrėžimą yra tie, kurie sutelpa į biudžetą, laiką ir reikalavimus, tai agiliškai vykdomų projektų yra apie 42%, tai yra kažkur 3 kartus daugiau. Tai galima daryti išvadą, kad statistiškai, jeigu jūs naudosite teisingai metodą, jūsų tikimybė, kad jūsų projektas bus sėkmingesnis, yra didesnė. Be abejo, kaip matote, yra raudona grafa. Tai reiškia, kad netgi jeigu naudosite Agile visas praktikas, jūsų projektas gali nepavykti ir būti sustabdytas, nutrauktas dėl to, kad nepasieksite rezultatų arba biudžetas jūsų išsproks ir panašiai. Tai labai tiesiog parodo, kad Agile'as nėra kažkokia panacėja, kuri išgelbės pasaulį ir jeigu jau kompanija X pradės jį naudoti, tai čia jau bus viskas, mes čia būsim pirmieji rinkoje. Ne, jūs galite naudoti tai neteisingai, gali jums netikti, tai reikia tai žiūrėti kaip procesą. Aišku, įdomu pasianalizuoti, kokios tos priežastys, kodėl, tarkim, ką patys žmonės sako, kodėl tie Agile procesai feilina, nepasiseka. Tai čia iš kito tyrimo statistika ir kaip matote, jeigu čia žiūrėsit, pirmieji dalykai yra lack of experience with agile methods arba lack of understanding of broader org change requirement. Iš esmės, jeigu pasižiūrėsit statistiką, dažniausiai skaitoma, kad jeigu nepavyksta įgyvendinti tai sėkmingai, tai arba susiduriama su organizaciniais iššūkiais, neleidžia organizacija taip greitai judėti, kaip jūs norėtumėte ir keisti organizacinės struktūros, arba pradedam daryti nepasigilinę, kas tai iš tikrųjų yra. Norim būti Agile'as, girdėjom, kad čia labai gerai darom. Ką darom? Darom stand-upus. Girdėjom, kad yra toks geras dalykas stand-upai. Ir aš Lietuvoje, nepaminėsiu įmonės pavadinimo, vienas projektų vadovas man gyrėsi. Oi, kaip man patinka Agile'as, sakau, kas ten tau patinka? Anksčiau man reikėdavo, ateidavau ryte į darbą ir pirmas mano darbas būdavo pereiti per visus savo darbuotojus ir paklausti, ką jie padarė. Pasiklausiu, ką jis vakar darė, ką šiandien užsirašau, kad žinočiau, kaip einasi projektas. Tai man užtrukdavo 2 valandas. Dabar įdėgus Agile'ą, tai reiškia, mes darom stovimus susirinkimus, tai reiškia, visi darbuotojai ateina pas mane, atsistoja ir per pusę valandos duoda ataskaitą, ką jie darė vakar ir ką darys šiandien. Tai vietoj to, kad aš užtrukčiau 2 valandas, aš gaunu ataskaitą savo per pusę valandos. Agile'as veikia. Čia dabar tie, kurie ekspertai, turėtų garsiai juoktis, o tie, kurie šiek tiek naudojantis, irgi truputėlį juoktis. Nes jeigu viena iš praktikų iš Scrum'o stovintys susirinkimai naudojama projektų vadovui duoti ataskaitai, tai yra visiškai blogai naudojama praktika, nes jos tikslas yra visiškai netoks. Tai tiesiog pasiėmė kažkokį pavyzdį ir panaudojo. Tai čia yra iš tų dalių, kur naudojama netikslingai. Jeigu pasižiūrėsit, kokios problemos, arba tai yra ne problemos, kodėl Agile'as pradedamas naudoti įmonėse, tai čia statistika sakoma, kad jis pagreitina time to market, jūs greičiau įvykdote projektą arba greičiau gaunate produktą ir jį atiduodate klientui.
greičiau galite suvaldyti pokyčius. Mes tam standartiniam būdė stengiamės atsiriboti nuo visų pokyčių, nes pokytis projekto viduryje yra labai blogai. Agilistai sako, toks gyvenimas pokyčių bus. Tai mums reikia turėti procesą, kuris welcomes the changes, kuris gali pokyčius procese suvaldyti, kad mes iš to uždirbtume pinigų, kelia produktyvumą, ir toliau galite pasiskaityti, kas tam toliau. Tai čia yra kelios statistikos vėl, kas yra svarbiausia. Tai čia buvo pasaulinė statistika, praeito konferencijoje Agile diena aš pateikiau savo požiūrį, kad mano nuomonė, ką Agile'as leidžia. Ir čia yra tiesiog iš summary skaidrės galite pasižiūrėti, jeigu norit, bet mano toks kaip ir apibendrinimas iš savo patirties dirbant su šitais metodais, kad pirmas, tai jeigu žiūrint iš vadovo pusės, tu pajamas gauni anksčiau. Kadangi produktą priduoda anksčiau, tu gauni ir pajamas anksčiau ir tu gali vėlės investuoti, kurti produktą. Aš manau, jeigu klausysim Augusto pranešimo, tai bent jau per praeitą konferenciją būtent apie tai buvo nemažai kalbos, ne? Kad tau nereikia laukti 6 mėnesių, kol tu pabaigsi didelį projektą ir tada ten gausi kažkokį apmokėjimą, tu gali gauti tai žymiai anksčiau. Kadangi Agile'as projektų suskaldo mažais gabaliukais, kaip pamatysit, ir pridavinėjom klientui mažesnius gabalus, iš projektų vadovų pusės mes taip ir valdom rizikas žymiai anksčiau. Tai yra, kad padarėmės po mėnesio, galim pasakyti jau, jeigu nesugebėjom padaryti per mėnesį, ką prižadėjom, tą funkcinį vienetą, mes jau nepabaigsim projektų laiku. Tai mes kaip projektų vadovai rizikas matom labai anksti. Tuo tarpu tradicinėme projekte, man labai retai teko matyti projektą, kur sako, analizės fazėje pavėlavo. Arba architektūros fazėje pavėlavo. Dažniausiai projektas pradeda vėluoti gale projekto, kur yra ten programavimo, integravimo, testavimo fazė. Ne, ten pradedam vėluoti. Analizę ir architektūrą padarom dažniausiai laiku. Tai skirtumas yra tas. Ir rizikos labai vėlai valdomos standartiniam projektų valdyme, agiliškame mes tai suvaldome anksti. Pridavimas mažais gabaliukais mums leidžia įtraukti klientus anksti. Ir vėl, čia turbūt daugam dabar šitą frazę atrodo baubas. Kiek žmonių čia sėdinčių nori, kad jūsų klientai būtų aktyviai įtraukti į jūsų projektą arba produkto kūrimą? Keli, mažuma. Ką kiti galvojat, kodėl nenorim? Kodėl bijom kliento savo projektus? Keli pavyzdžiai. Įkast gali. Norus pradeda reikšti, kas iš to, apimtis išsiplėsa, ne projektų, nesuvaldysim apimties, dar visų kitų problemų. Bet jeigu mes neįtrausim kliento anksti ir jeigu žiūrėsit vėl bet kokius statistinius tyrimus, pamatysit, kad vienintelis būdas padaryti tai, ko reikia, yra gauti iš kliento feedbacką, tą grįžtamą į ryšį ir klausti, ko jisai nori ir gaminti tai, ko jam reikia. Ir tai iš tikrųjų Agile'as leidžia ir Agile'o procesai padeda suvaldyti, kad apimtis neišsiplėstų, kad kliento norai būtų pamatuoti, kad jos galėtume tos pokyčius suvaldyti ir tam pačiam projekto apimtyje, tam pačiam biudžetės viską suspėti padaryti. Na ir kas iš šito jau seka, kad tas rezultatas galų galiai yra naudingas klientams. Ne? Turim patys daug patirties, ypač valstybinėme sektorėje, su sistemomis, kurių idėja buvo parašyta prieš 5 metus, tada 2 metus bandė ją prastumti, tada gauti pinigus, tada metus programuoti ir tada išleidžia kažkokią sistemą. Turbūt patys suprantat, IT srityje per 5-6 metus kas pasikeičia. Ne? Netgi jeigu prieš 6 metus idėja buvo geniali ir naujoviška, kai padaro tą sistemą ir mes pradedame ją naudotis, nežinau, ten kokią nors gyventojų registracijos ar dar kokią nors, jinai nėra pati maloniausia naudotis, ne, ir netitinka technologijų naujausių ir panašiai. Tai tas rezultatas nėra vertingas. Agile'as mums leidžia tuos rezultatus kurti greitai, vadinasi, jie atitinka kliento poreikius. Tai čia mano asmeninis požiūris į tai, kas yra iš tikrųjų to naudinga. Tai jeigu apibendrinat, yra toks variantas, arba mes tą traukinį, garvežį varomą anglimi galim optimizuoti ir dar bėgti tam ratukyje ir stengtis kuo greičiau daryti, arba galim pasižiūrėti, kas naujo yra, kaip kolegos užsienyje arba tiems, kam sekasi, ne ką naudoja ir būti tokiais vadovais, kurie sėdi, kuo įsikėlė maišas pinigų ir galvoja, kur tą maišą pinigų padėti. Čia aišku, supraskite, čia metafora. Jeigu naudosite Agile'ą, tikrai taip nebus. Reikės dirbti sunkiai. Tai čia aš šiek tiek meluoju. Šiek tiek. Tai jeigu mane šitie argumentai įtikino, kai aš pradėjau domėtis Agile'u ir man patiko tos naudos, kurias gaunamos, tai pradėjau domėtis. Ir čia taip mano idėja prasidėjo domėjimas Agile'u Švedijoje, baigus mokslus. Ir kad čia Švedija matote iš vėliavėlės čia yra iš magnetukų sudėliota švediška vėliava. Tikri Scrum ekspertai gali žiūrėti, kad čia yra tasks in progress ir done stulpeliai.
Kiti gali žiūrėti, kad mes reikalavimus rašym ant lapukų. Čia po projekto pabaigos taip lenta atrodo, už tai čia daug visko jau nujudėja. Tiesiog, tai yra, kad mes pradėjom bandyti tos principus. Aš negalėčiau šiandieną pasakyti, kad ten ypač pradžioje buvo tikras skramas. Mes kažką pradėjom daryti, ėjo sunkiai, bet gavom kažkokius rezultatus. Už tai gavom daug patirties, ko nedaryti pradedant skramą. O čia mano ofisas, čia kas nors, jeigu matot, nelabai matosi, galiu išdidinti. Čia, kai grįžti iš atostogų, gauni kažką panašaus, kolegos tau parašo. Dabro pažalavėte brat Navaidis. Jie sakė Google Translate'as, aišku, išvertė, nes nei vienas jų rusiškai nemoka, bet buvo linksma. Kas dar buvo įdomu, mes outsourcinom vieną projekto dalį į Šri Lanką, čia komanda Šri Lankoje, kuri turėjo dalį projekto padaryti. Ir kadangi jau mes buvom gavę skramo patirties, aš sakiau, jūs turite daryti projektą, outsourcintą komandą pagal skramą. Aš buvau atsakingas už tą projektą, kaip užsakovas iš mūsų Švedijos pusės. Jie ten įtilo specialistai, ne, tai mes čia turim visas metrikas, mes čia puikiai mokam daryti savo procesais. Iš mūsų buvo labai griežtas reikalavimas daryti skramą ir kaip ir rašiau blogė, kažkur yra nuoroda. Mano nuomonė, tai buvo vienas iš sėkmės faktorių. Ten buvo labai aiškus deadline'as, reikėjo greitai į rinką paleisti naują versiją bizniui. Turėjom labai aišku biudžetą fiksuotus resursus, tiek žmonių ir nedaugiau, kelionių biudžetą ir iš tikrųjų sėkmingai įvykdėme projektą. Nors pradžioje atrodė, aišku, kaip visada baisu, nes pirmoji iteracijoje negavau nieko. Jie ten sprinto review'as, kas žino, kas tai yra, atrodė baisus, jie nieko neparodė, bet antram sprintą išmokom ir tai leido projektą iš tikrųjų padaryti sėkmingą. Tai čia tiesiog pasakyti, kad netgi outsourcintuose, ne projektuose, outsourcingė šitas veikia. Kas jeigu sekat Lithuanian IT Professionals grupę LinkedIn'e, ten buvo kelios nuorodos būtent dabar apie kaip reiktų daryti outsourcinus projektus. Nu ir aišku, linksmoji dalis po sėkmingo projekto, kadangi jis iš Šri Lanką užlipė ant dramblio ir čia pirmą kartą aš jodinėjau. Aš nebuvau dar jodinėjęs ant arklio, tai pajodinėjau ant dramblio. Tai čia kam įdomu. Na aišku, dirbi Švedijoje, grįžti atostogaut. Čia yra Šateikiai, kaimas, kas žino, kur yra Šateikiai. 1, 2, 3, o, žinau, kai kas gerai. Plungės rajonas, čia toks yra parkė pastas. Nieko bendro su Šateikiais neturi, ten mano kaimas, susitinku su pusbroliu, kuris yra Kaune projektų vadovas, vyresnis už mane, jau ilgai dirbantis. Aš jam pasakoju čia apie skramą, visus užsidegęs, kaip čia dirbom komandose. Jisai sako, nu gražiai čia šneki, gražiai, bet Lietuvoje tai neveiks. Nu, aš aišku klausiu, kodėl. Tai čia sako, jeigu neatsistosi prie žmogaus su bizūnu ir nepaklausi, ar jau padarėjai ir kada padarysi, tai jis nieko ir nedarys. O čia, sako, saviorganizacija, komanda pati darbus įsivertina nesąmonė. Nu, bet aš tuo metu dirbu Švedijoje. Kas tiki, kad Lietuvoje kitaip žmonės nedirba tik su bizūnu? Skatinami. O, ne vienos rankos. Čia įdomu, ar visi bijojo pakelti, ar klausimas labai suktas. Aš manau, kad žmonės ateina ypač IT srityje į darbą dėl to, kad nori daryti gerai, ne, ir kurti tą rezultatą. Ne vienas netorim ateiti, kad ten nedaryti nieko. Tai iš tikrųjų požiūris yra netoks. Mes gal nesuteikėm įrankių žmonėms taip atsiskleisti. Grįžtant prie istorijos, šneidim, sakom, neveiks Lietuvoje. Nu, ką aš galiu pasakyti, aš ne Lietuvoje, gal ir neveiks. Grįžtu į Lietuvą, atsibodu Švediją, grįžtu į Lietuvą. Kodėl grįžau į Lietuvą, čia šiaip atskira tema. Įsidarbinau kompaniją Adform, papasakojau apie savo patirtį su Scrumu Lavasoft'e. Kompanija tuo metu jau yra gan nemaža, 40 žmonių gamybos skyriuje. Lėtėjam, nes pradedam taikyti tos standartinius projektų valdymo metodus ir projektai ilgėja. Sakau, gal pabandom Scrumą. Gavau komandą, 2 savaitės, 2 mėnesius, atsiprašau, pilotinis projektas. Diegėm, pabandėm, tiko. Po 2 mėnesių visą įmonę, 40 žmonių tuo metu, susiskaldėm į 6 komandas Scrumo ir pradėjom tiksliai pagal knygą, kiek įmanoma, naudoti šitą metodą, tada adaptuotis ir iki šiol jį naudojam. Ir mums jis atrodo tinka, mums padeda pasiekti mūsų verslo tikslų. Tai organizacijos struktūra po įdiegimo atrodė taip, kaip visa organizacija nuidėjo. Kai kam gali atrodyti, kad čia ir sustojo mane, kad įsidėgiai Scrumą prieš 3 metus ir jau tu laimingas. Bet su Agile ir Scrumu yra tokia problema, tai yra nuolatinio tobulėjimo procesas. Aš labai mėgstu tai lyginti su krepšiniu. Ir vaikų darželį yra krepšinį žaidžia vaikai, ir viduriniai mokykloje žaidžia krepšinį, ir LKL žaidžia krepšinį, ir NBA žaidžia krepšinį. Visur yra krepšinis. Tai vat, kai pradedi naudotis Scrumą, tu esi toks kaip tam vaikų darželėje, ne? Ten kartais kamuolį pasiemi, žinai taisyklės, kad yra aikštelė, reikia mesti krepšinį ir viskas. Ir nuo to mes iš tikrųjų pradėjom. Reikia daryti planavimo susirinkimus, retrospektyvas ir peržiūras.
Ir toliau tau reikia pradėti naudotis gerasis techninės praktikas, ne? Kaip driblinguoti kamuolį, kaip suburti komandą, kaip derinius atlikti. Taip ir čia prasideda visokie peer programmingai, continuous delivery ir visi kiti keiksmažodžiai, apie kuriuos, manau, daugiau papasakos Audrys, nes jie ateina iš XP, iš kito gero metodo. Bet iš esmės, kad mes pradėjom truputėlį tobulėti ir va šiandieną, spalio mėnesį Vilniuje vykstančioje Agile Tour Vilnius, norime daryti sesiją, kuri yra sesija, tai visą dieną vyks ir mes norime šipinti programinę įrangą produktą kas valandą. Tai yra kursime aplikaciją, kurį jūs kaip dalyviai mobiliam naudositės kaip programa bus ir feedbacko forma, o žmonės, kurie šiaip norės užeiti, programuotojai galės paprogramuoti ir kas valandą mes norim naują funkciją išleisti. Nenulaužiant senos, su unit testais, su visu flow, kur pereitų per testavimo serverius į production serverius, kad jūs vartotojai galėtumėte ją naudotis ir matyti savo akise, kaip jinai keičiasi. Su žmonėm, kurie yra open source, reiškia, kad žmonės, open space, atsiprašau, kad žmonės ateina ir bet kokie programuotojai galės prisidėti prie šito. Tai, kad tai pasiekti, be abejo, reikėtų visų praktikų, tai bandysim praktiškai nešnekėti, tai jau parodyti ir galėsit visi ateiti pabandyti, kas atvažiuosit į Vilnių. Tiesiog, žinutė tokia, kad pradėjus naudoti, tu nuolat tobulėjai ir nėra galo. Tai čia toks procesas, kuris yra nuolat tobulėjantis. Tai mano atsakymas, mes nesam skirtingi ir apie tai kalbėjau vėl, yra čia nuoroda į prezentaciją, kas norėsit pasižiūrėti. Yra skirtumų, kuriuos reikia žinoti, aišku, yra kultūriniai skirtumai, bet pats metodas, procesas tinka ir veikia Lietuvoje, ir projektuose, ir produktuose, tiesiog klausimas, kaip mes įtaikom ir ar norim iš to gauti naudos. Aš pabandysiu, kol žiūrėsiu šitą skaidrę atsigerti. Taip, tai pabandžiau Švedijoje, pabandžiau Lietuvoje, galbūt čia yra tas Atformas vienintelė, ne, kompanija, kuri taiko mūsų vadovai, savininkai skandinavai, danai, tai čia pas mus gal kažkas yra nerealaus Atforme, o visur kitur Lietuvoje yra kitaip. Pažiūrėkim. Tai kai pradėjom taikyti skramą, taip ir atrodė. Mes vieni, nėra su kuo pasišnekėti, nėra iš kur gauti patirties. Ir pradėjom organizuoti pirmąją 2010 metais Agile Tour konferenciją. Principas buvo paprastas, surasti žmonių, kurie dar gali pasidalinti patirtimi, kad ir patys mes mokintumėmis. Ir iš tikrųjų susirinko, kai pradėjom konferenciją organizuoti, pirmoji 200 žmonių, mes buvom šokiruoti. Pernai metais 400 žmonių susirinko, pabandėm naują konceptą, pasikvietėm pasaulyje žinomus Agile guru, tokius kaip Mary Poppending, James B. Reinsberger, kas girdėjo ir kas buvo žino. Prieš tai dar organizavom mokymų klases. Konceptas pasiteisino, šiemet darom tą patį. 2 dienos Vilniuje yra mokymų klasė, 3 dieną, 4 yra konferencija. Džiugu, kad 11 metais ir dar turim jau dabar čia 2 renginius, Kaune ir Vilniuje, tikrą turą, tai plečiasi. Taigi žmonių susidomėjimas yra. Kas dar džiugiau, pradėjom susitikinėti kiekvieno mėnesio paskutinę savaitę, antradienį Vilniuje, 4 Kaune, user groupsai vadinami. Susirenka žmonės, išsikelia temą ir diskutuoja savo kažkokius klausimus, kuriuos jie turi. Išsikeliam, tarkim, temą Scrum Masterio rolė, ir tada klausinėjam, šnekamės vieni su kitais, kas tai yra. Pas mane yra žmogus, kuris niekaip nelimpa į komandą, ką jūs darėte. Ir pasikeiti patirtimi ir gauni atsakymą ir mokinėsi vieni iš kitų. Tai tikrai paraginčiau, kas nori toliau plėsti savo žinias, čia nereikia vadovų patvirtinimų, nieko po darbo. Paskutinį mėnesio 4 Kaune galit prisijungti, nemokama, tiesiog reikia geros energijos. Po to dažnai nueinam ir alaus, aišku, tai čia po to. Suorganizavom Agile Tour konferenciją, išvažiavom į Rygą, ten keli žmonės į konferenciją. Sakom, vienos neužtenka, Lietuvoje reikia antros. Tai yra konceptas Lietuvos Agile diena, kuri konferencija vyksta gegužės mėnesį. Kas buvo šiemet arba pernai Lietuvos Agile dienoje? Yra ne, iš Kauno atvažiuojančių. Konceptas paprastas, jeigu turų konferencija yra tarptautinė, ypač Vilniuje, tai čia norim laikyti tikrai lietuvišką, tik lietuvių pranešėjai, tik lietuvių patirtis ir vėl tas, manau, yra labai labai naudinga, nes tada galim kalbėti lietuviškai apie lietuvišką patirtį. Pernai metais vėl 400 dalyvių, tai puiku. Tai, kaip matot, Atformas nėra vieninteliai, yra įmonės, kurios naudoja. Aš čia sudėjau logotipus tų įmonių, kurių atstovai skaitė pranešimus, bet kokio iš buvusių konferencijų. Tai nieko nereiškia, kad kažkuri iš pasirinktų įmonių bakstelius pirštų yra agiliška, arba kad jie tikrai ten taiko agilą ar skramą ir panašiai. Tai reiškia, kad žmogus iš šitos įmonės norėjo ir galėjo pasidalinti kažkokią patirtimį. Galbūt jis jau ir išėjęs iš tos įmonės šiai dienai, o tuo metu tenai dirbo. Bet bendraja prasme tai parodo, kad tų įmonių yra ir didelių, ir mažų.
Ir kad tikrai platformas nėra vieni ir kad veikia lietuviškose įmonėse, tiek lietuviško kapitalo, tiek nelietuviško. Vienur geriau, kitur blogiau. Tiesiog vėl nepriimkit, kad čia yra šitos įmonės agile įmonės, o visos kitos ne agile. Tikrai taip nėra. Čia yra logotipai žmonių tuo metu dirbusių toj įmonėje. Ne? Ir kalbėjusių galbūt netgi ne apie savo patirtį to įmonėje, o apie savo patirtį praėjusioje įmonėje. Va. Tai jeigu baigiant, Agile Lietuva asociacija, ką jau Šarūnas ir minėjo, turim puslapį, kuris iš tikrųjų dabar linkina į mano asmeninį blogą. Tai nežinau, ar tai galima vadinti puslapiu, čia tai domeinas, kuris linkina. Ten dedam kol kas informaciją, bet iš tikrųjų bandom sukurti kaip asociacija puslapį, kur būtų visas žinių centras, bet be abejo vis tiek ten yra tiek jau sudėti terminai, tiek informacija apie renginius, o paprastesnis būdas yra prisiregistruoti prie Google Groups, o ten siunčiam informaciją. Arba užpildykite feedbacko formą, uždėkit varnelę, kad norit gauti informaciją ir mes jums tą informaciją siūsim apie tai, kas vyksta. Tai čia buvo toksai, kodėl aš manau, kad Agile'as reikalingas ir kaip tai atėjo ir kiek tai yra paplitę Lietuvoje. Nežinau, ar čia susidarėt vaizdą. O dabar tas Agile'as per 10 minučių. Vėl ekspertai juoksis iš tos prezentacijos, nesakys, kad čia Vaidai vėl rodai savo paveiksliukus elementarius. Tie, kur naudoja, irgi galbūt bus paprasta, bet kurie pirmą kartą arba nelabai žino, aš tikiuosi, tai bus tokia labai paprasta, abstrakti pradžia, kas tai yra. Tai tradiciškai mes esam pripratę dirbti tuos tiesinio proceso, ne? Išsiaiškinam reikalavimus, kuriam dizainą, įgyvendinam, patikrinam, palaikom. Tiesinis procesas, dažnai vadinamas krioklio metodu, ne? Waterfallinis tiesinis procesas. Tai jeigu turim pavyzdinį projektą, kai kas šitą matė, per Agile Lietuvos dieną tai rodžiau, atėjo pas mus mokytoja, kuris sako, man reikia projektų, suprogramuokit kažkokią tokią aplikaciją, mokyti vaikams saugaus eismo. Aš noriu, kad vaikai mokintųsi saugaus eismo, reiškia, man reikia kažkokios gatvės, kažkokiam fone miesto, kur būtų kelios transporto priemonės, gal kas nors gražaus prie josios ir aš taip mokysiu vaikus. Ką jūs kaip programinės įrangos specialistai darot? Čia mokytos galvoja viskas. Nuo ko prasideda projektas? Kaip? Analizė, teisingai, requirements. Susidom tą mokytoją ir rašomės, ką jinai nori, ne? Ko jinai nori, ką jinai ten turėjo omeny, kokią mašiną, kur gatvė. Nu, tada atiduoda mūsų garbingiems architektams šitą dokumentą, jeigu tokius turim, ir jie nupiešia dar garbingesnės diagramas, kaip čia viskas turi atrodyti, tą dizainą padaro, arba patys tai atliekam. Nu, ir tada atiduodam 5 programuotams viską programuoti. Nu, sakym, kadangi čia, ar 6 objektai, tai 6 programuotojai, kad viskas greitai vyktų, programuojam. Tu programuoji motociklo klasę, tu sunkvežimio klasę ir viskas galų gale susijungs fazė, kuri vadinasi integracija ar testavimas, čia kaip jau ką vadinat, ir tada sujungiam viską ir tikrinam, ar tai atitinka reikalavimų specifikaciją. Ar atitinka reikalavimų specifikacija mūsų rezultatas? Beveik. Almost angliškas labai puikus žodis. Kas beveik netitinka? Kas nors, kokį nors beveik netitikimą raskit. Mašina yra ne ant kelio, teisingai, mašina ant kelio. Kas ten sakė, ana pusė? O, augalas, šuniukas gatvė. Bet reikalavimų specifikacijoje buvo parašyta, kad reikia ko nors gražaus. Tai ir suprogramavau ko nors gražaus. Kas ten sakėt? Mašinos viena į kitą, ne, važiuoja. Tai aš tai galvojau, kad čia Amerikoje, Anglijoje kelias, aš tai galvojau, kad Lietuvoje. Kuris kaltas? Reikalavimų specifikacija tikrai neparašyta, kur tas kelias. Tai čia kas dabar kaltas? Programuotojas, testuotojas ar klientas? Klientas, aišku. Teisingai. Klientai. Nu, kadangi esame iš tikrųjų buvę šitame, turim gerus projektų vadovus, biškį pastumdom, išsprendžiam, priduodam projektą. Gal ne visai patenkintas klientas, bet sustumdom tas mašinas, išmetam tą šuniuką. Gal užsodinsim netgi ir vairuotoją ant to motociklo, jei neužmiršim. Jei užmiršim, vaikai primins, kad važiuoja motociklas be vairuotojo. Tada ateis bug requestas critical iš produkcijos, ne? Tai va turėsim tokį rezultatą, kas dažniausiai yra mūsų kasdienybė. Tai kaip tai darytų agile'nis procesas, ar jeigu mes norėtume jį taikyti? Ir čia vat uždėjau vėl tą agile ant lentų, tų billboardų vadinamų, nes labai dažnai mes šnekam apie jį, bet ne visada darom taip, kaip turėtų būti. Tai nenaudokit to kaip marketinginio termino, reiktų pasigilinti, kas tai yra. Turime tą patį projektą, tą patį mokytą, tą patį idėją, tas pats projektas josios galvoja. Ką mes darom? Mes kūrėme jį gabaliukais, inkrementais angliškai,
kur jis turi būti visiškai pabaigtas. Jeigu mes visą projektą suskalėme mažesnius į inkrementus, padarom vieną mašiną. Ar kas nors mato čia klaidų? Ne, tai reiškia, jis ištestuotas, visi testai praėjo, kas reikėjo, jis yra puikiai veikiantis. Jis netgi gali būti paleidžiamas, shippable. Tai reiškia, jeigu mokytoja atbėgtų pas mus ir sakytų, rytoj turiu pamoką, ar turit ką nors galiu naudoti. Ar gali šitą neštis jau naudoti vaikus mokinti? Gali iš esmės, jeigu reiktų. Kartais biznio prasme gal neapsimoka, bet jeigu reikia, gali. Jeigu mes turim pabaigę analizės dokumentą, ar gali analizės dokumentą neštis vaikus mokinti saugaus eismo? Sunkiai turbūt. Sunkiai. Tai jis turi būti shippable ir inkrementas. Tai reiškia, kad turime ant viršaus sugebėti kurti taip, kad jį galėtume plėsti toliau. Jeigu programuotojai sako, mes darome agilą, bet kai padarėt kažką, reikia viską perrašyti, kad padaryti antrą gabaliuką, jie turbūt nemoka gerų praktikų, nes jie nemąstė, kad jie viską reikės kurti tais gabaliukais. Tai reikia techniškai kurti taip, kad jis toliau galėtų augti kaip produktas tais prieaugiais. Turim antrą inkrementą, turim motociklą, jį apsukam, užsodinam vairuotoją daug dievę ir vėl. Čia turim inkrementą, kuris yra pabaigtas. Tai čia yra dar vienas gabaliukas ir taip savo ramiai galim tęsti, pridėti mašiną, kitą mašiną ir galų galia šuniuką. Taigi mūsų projektas skaidosi tokius gabaliukus, visiškai baigtinius, ištestuotus ir atiduodamus klientui. Tai jeigu visiškai supaprastinant, agile'as yra procesas kurti produktą ar vykdyti projektą gabaliukais. Gabaliukas turi būti nedidesnis negu 4 savaičių. Tai gal mažoms įmonėms tai atrodo daug, o didelėms įmonėms, kurios vykdo valstybinius projektus, ar galit per 4 savaitės pagaminti kažką visiškai veikiančio, ką galėtumėte duoti klientui naudoti? Ar yra iš didesnių įmonių, kur vykdo valstybinius, ypač projektus žmonių? Ten jiems didžiulis iššūkis, čia reikia pasukti galvas kaip. Tai va, čia ir yra tas 4 savaitės, kai kam atrodo labai daug, kai kam labai mažai. Mes atformė dirbam 2 savaičių iteracijomis ir dažniausiai pagaminam kelias funkcijas per jį. Tai agile'as iš tikrųjų, kaip matote, yra toksai skėtinis terminas, kuris apibūdina tai tiesiog tuos principus. O toliau mes turim tokius žodžius kaip skramas, kanbanas, lynas, XP. Ir tai yra metodai. Tai yra jau konkrečios praktikos, kaip aš kasdieną atėjęs į darbą turiu elgtis. Dažniausiai yra prašyta, jeigu aš ten turiu Extreme Programmingą, tai aš turiu ten planavimo tos žaidimą, planuoju, naudoju tam tikras praktikas. Jeigu skramą turiu aiškias rolės, aiškius susirinkimus. Tai yra, jeigu čia universitetus pasiėmęs būtume aukšto mokslo įstatymas, kuris apibrėžia, kas yra aukštasis mokslas, tai čia yra universitetai, VU, KTU, VDU, kurie truputėlį kitais principais, bet ugdo tos pačius studentus. Na ir tai yra krūva kitokių IT keiksmažodžių, continuous integration, test-driven development, programavimas poromis. Tai yra praktikos, jos atėjo dažniausiai iš XP, jas galim naudoti tiek šituose metoduose, tiek tradiciniuose, bet tai yra praktikos. Jeigu mes paėmėm programavimą poromis, mes jokių būdų nesam XP procese, mes tiesiog naudojam vieną praktiką iš tų ir tikrai negali sakyti, kad jeigu aš darau nuotolinės paskaitas, tai aš esu VU studentas. Nelabai, nebūtinai. Laike, jeigu pasižiūrėsi, tai tikrai irgi nebūtinai yra tiesa. Agile'as kaip terminas tik tai 2001 buvo priimtas kaip nuolatį kaip terminas, tuo tarpu kaip skramas ar XP atsirado 91-95 metais formuluotas buvo. Taigi jau tiems metodams daugiau negu 20 metų, jeigu paskaičiuosi, tai kanbanas toks yra naujesnis. Dažnai manęs klausia tas projekto planas, tai čia agile'as nereikia nieko planuoti, arba mums programuotojai sako, kad čia jokio plano nereikia, jau kai spėsim, taip ir padarysim. Ne. Ir dar kartą, ne. Tai yra projektų valdymo metodikos. Arba jūs valdot projektus, arba jūs nevaldot. Jeigu jūs nevaldot, tai jūs turit chaosą. Jeigu jūs valdot, galite rinktis ar agiliškai, ar ten waterfalliškai, kaip jums sekas. Tam reikia projekto plano. Tiesiog projekto planas šiuo atveju bus funkcijos suprioritizuotos. Ir jos tikrai turės įvertį, kiek jums laiko užtruks pagaminti ar kainuos. Šito atveju mes turim sumą 180, tai reiškia, kad šitą projektą mes pagaminsim per 180. Kuo jūs bematuotumėte, ten žmogaus dienų, žmogaus savaičių. Tai reiškia, mes turim deadline'ą, turim kaštus, turim įsipareigojimą klientui. Ir jį turim vykdyti. Jeigu mes neturim tokio plano, jūs nesate agile'as, jūs esate studentiškas projektėlis, kuris pradėjot ir tikitės, kad suspėsit tą dieną, kur klientas pasakė, bet neturit net žalio supratimo, ar jūs spėsit ar ne. Taigi, agile'as reikalauja projekto plano ir reikalauja sekti ir pataikyti į dieną su fiksuotu biudžetu, jeigu jūs tokį turit. Ką tai duoda? Tai anksti mums gali pasakyti tiek kaip vykdytojams, ar mes mokam įvertinti projektą, ar nemokam. Jeigu pražadėjom padaryti per 21 funkciją, padarėm per 30, turim puikų atsakymą. Mūsų vertintojai per daug optimistiškai arba vykdytojai per lėti,
bet kokiu atveju. Labai anksti mes žinome, kad tikriausiai nei datos, nei su kaštais šitais netilpsim. Labai anksti. Ir galim daryti sprendimus. Be abejo, galim nedaryti jokių sprendimų, bet rezultatas nuo to nepasikeis. Galim keisti prioritetus. Jeigu mums 5 funkcija pasirodė svarbesnė, mes jie sukeičia vietom ir vietoj tos daryti antros mašinos, darom šuniuką iš karto kažkodėl. Kaip gamybai, jokio skirtumo, tiesiog kiti prioritetai, kaip užsakovai labai gerai. Jeigu mokytoja turi vieną mašiną ir šuniuką, jau gali eiti ir vaikus mokinti. Kas dar labai gerai ir kas labai gerai mums kaip produktų gamintojams, bet labai blogai žmonėms, kurie dirba valstybinėme sektoriuje ir gauna pinigus iš valstybinių projektų, nes jie neleidžia pagal įstatymą keisti, mes galim keisti funkcijas. 4 funkcija buvo čia, klientas atbėgo, sako, man reikia pėsčiųjų perėjos, kur pėsčiųjų perėja tam? Nėra pėsčiųjų perėjos. Pėsčiųjų perėją padaryti 40, šuniukas irgi 40. Gal nedarom šuniuko, padarom pėsčiųjų perėją. Nei data, nei apimtis, nei pinigai nepasikeitė, mes tiesiog vieną funkciją iškeičiame kitą. Ir taip su klientais projektas iš tikrųjų veikia. Tai tas duoda to galimybės lengvai keisti. Taigi čia pabrėžti, kad Agile'as yra projektų valdymo metodika, jį reikia valdyti, turėti projekto apibrėžimą, projekto apimtį, kitaip jūs pasmerkti turbūt būti nelabai sėkmingams. Ir čia labiausiai nuotrauka patinkanti Vilniečiams, nes čia yra pastatas Vilniuje, Konstitucijos prospekte, ar kas nors yra matę jį. Tai aš galiu spėti, kad jie nežino nei apie Agilą, nei apie Leaną, tiesiog jie taip išėjo, kad statė gabalais, pastatė šitą dalį, tada šitą, tada toliau bandė statyti, kad jau krizai sustojo. Čia yra įmonės, kurios moka nuomą ir tos pinigus moka, kas bebūtų savininkams, nors kaip ir projektas nebaigtas visas, bet darant gabalais mes turim tą galimybę. Tai netgi ne programinės įrangos projektų, kuriame šitas veikia. Labai įdomu, kai dariau Agile mokymus įmonėje, kuri yra šitam ofise. Sakė, wow, mes Agiliškame pastate dirbam. Taip, kiek aš laiko turiu? Nes pradėjom anksčiau, tai ar pabaigti laiku ar vėliau? Anksčiau biškai pabaigti, gerai. Tai labai greitai, 1 minutės filmukas apie Afriką ir kargo kultą. Ar kas žinot, kas yra kargo kultas? O čia mes garso neturim, ne? Ne, ar turim garsą? Ant laptopo pabandom. Čia, kaip matote, yra oro uostas, pastatytas Afrikos žmonių, kurie matė, kad šalia yra tikras oro uostas. Tai pastatė oro uostą, tikėdamis, kad ten nusileis lėktuvas ir jiems atveš gyvybių. Then we'll be rich in half. Vienu žodžiu, ką jums reikia padaryti, nukopijuoti tikrą oro uostą, pasidaryti feikinį, kažkokią to parodiją ir lauktis, nes lėktuvai pamatys, kad yra oro uostas, nusileis ir ten iškrausim visas gėrybės, nes taip vyksta lygiai šalia. Tai lygiai tas pats su Agile'u, galim pasižiūrėti kažkokią ten įmonę šalia, platformas ar kokią kitą, jiems Scrumas tinka, bandom imituoti tą procesą, nesuprasdami, kodėl, už ką ir kaip jisai veikia. Ir tikimės, kad mūsų projektai nuo to pavyks greičiau. Tikrai ne. Reikia suprasti, kodėl veikia, kas mums iš tos naudos duoda ir kas tai yra. Ir kodėl aš sakau, kad tai yra tikrai gaju, nes čia irgi iš vienos pristatymo, tai, ką aš girdžiu Lietuvoje, sako, kad čia yra Agile'as yra chaosas, jokio proceso. Kaip matyt, yra aiškus procesas. Žmonės sako, kad Agile'as yra jokio planavimo, jokio nuspėjimumo. Jau kai pabaigsim, tada mes Agile'u dirbam. Tikrai ne, turim turėti produkto, backlogą ir planuoti tą, kai reikia turėti projekto planą. Agile'e mes nerašom dokumentacijos. Kiek kartų šitą esate? Kas esate šitą girdėję? Kad Agile'as nėra dokumentacijos. Girdėję. Kas yra girdėję, kad žmonės taip sako? 1, 2, 3, kiti gal keli. Tai jokių būdų reikia rašyti minimal enough, bet reikia tos dokumentacijos. Ir vėl, kas girdėję, kad Agile'as veikia tik mažoms komandoms? Kas yra girdėję, kad Agile'as veikia tik mažoms komandoms, dėlėms įmonėms tai netaikytina ir neveikia.
Vienas žmogus girdėjęs. Labai gerai, ačiū. Aš tai girdėjau daug kartų, bet jeigu pažiūrėsit pavyzdžius, kai kuriuose skyriuose šitų įmonių, ir Atformas, gan didelį įmonį mūsų Lietuvos atžvilgiu, taikom. Tai čia yra mitai, realybė yra tokia. Na ir viskas, pabaiga, nes man sakė, liko 5 minutės. Tai tikiuosi, kad aš tikrai, kaip sakiau, pranešimas nebuvo taikytas į ekspertus arba tos, kurie tikrai naudoja, supažindinti, kas tai yra. Ir tikiuosi, kad ypač tie naujokai bent šiek tiek yra įkvėpti ir sako, noriu naudoti, bet liko darbe kolegos. Ar yra norinčių sužinoti, kaip įtikinti jūsų kolegas? Ar yra vienas, kuris nori grįžti į savo ofisą ir įtikinti, ką nors ofise, pradėti žiūrėti į tai? 1 yra, 2 yra, 3 yra, tik 3, visi kiti žino, gerai. Mano atsakymas yra paprastas, pabandom. Pabandykit labai greitai dabar ką nors ant savęs pakeisti, sėdint iš čia ant savęs pakeisti, pavyzdžiui, nežinau, telefoną į kitą kišenį įsidėti, šitą bedžą užsidėti kur nors, kažką ant savęs pakeisti. O, matau, vienas padarė, kitas krepšelį persidėjo, padarėt kažką, ne? Kai kurie kaip tikrai Lietuvos konferencijoje ateina konferencijas paklausyti, jokių būdų neinterektinat. O dabar pabandykit ką nors pakeisti ant kolegos sėdinčio šalia jūsų. O, čia greitai vyko. Juoko daugiau. Biški sunkiau, ne? Truputį sunkiau? Beveik. Atsakymas paprastas. Save pakeisti biški lengviau, kitus šiek tiek sunkiau. Tai ir čia atsakymas. Nebandykit pakeisti kitų. Pradėkit nuo savęs. Mes irgi Atforme nebuvau nei Lavasoft oficialus vadovas. Pradėjau keistis, sakiau, turiu komandą, galim su ją pabandyti, jūs turit kolegą, galite su ją pabandyti. Tikslas pradėti daryti ir pažiūrėti, ar jums tai veikia ir ar gaunate rezultatus. O tada jau galima kalbėti apie didesnį galbūt įgyvendinimą. Tai pokytis prasideda nuo jūsų ir nereikia laukti, kol visas pasaulis pasikeis. Tikrai žinau žmonių, kurie kompanijai sako, nieko negaliu padaryti, bet patys nori ir ateina į tos user groupsus ir šneka ir iš tikrųjų bando save pakeisti. Juolab, kad jūs nesat vieni, yra pagalbos, yra asociacija, yra susitikimai, yra konferencijos, yra mokymai, galite turėti iš ko mokytis. Taigi atsakyti į tą klausimą, ar tai inovacija, ar įsibėgantis traukinys, aš paliksiu jums. Jeigu žiūrint pasaulio mastu, jeigu kur skaitysit apie programinės įrangos kūrimą, tai jau yra įsibėgėjantis traukinys arba jau greitai bėgantis traukinys. Lietuvoje mes įsibėgėjam, bet manau, kad jis toliau ir toliau plis programinės įrangos kūrimo įmonėse. Priminimui tas įmonės, kas laukia tų, kurie nenorės ar nepradės ar neras būdų to bandyti. Vėl, atsakyti paliksiu jums. Šitos įmonės arba bent viena įmonė tikrai rado iš to naudą. Tikrai randa būdus, kaip žmonės ten randa įdomiau dirbti galbūt. Ar tai lemta jūsų įmonė, ar jūs to norite, atsakykit patys. Aš tikrai negazdinsiu, bet taikant agile metodus tiesiog kaip vienas, pavyzdžiui, faktorių, įdarbinti žmonės yra truputėlį lengviau. Kažkodėl jie labiau nori ateiti į mūsų įmonę dirbti negu kai kurias kitas konkurentų. Aišku, yra ta mitų daug, kad mes ten nedirbam ir tik tai lapukus judinam ant lentos, bet yra ir darbo. Tai ačiū labai, tikiuosi bent kažkiek buvo įdomus ir kad iš to, ką pasakiau, pasinaudosit. Jeigu ne, per pertraukėlę galim. Dėkui Vaidui už pranešimą. Turime keletą minučių dabar klausimams atsakyti. Iš tikrųjų, Vaidas atstovauja tiek savo kompaniją, tiek patirtį, gali perduoti Scrumą. Tai kas turite klausimų, kelkite rankas. Komandos narys vienas iš mūsų komandos narių pribėgs ir leis jums pasakyti klausimą Vaidui. Tai kelkite rankas ir atsakysim jūsų klausimus. Yra vienas. Yra vienas. Žiūrėjau. Pakartosiu klausimą, nes žmonės gal žiūri. Klausimas buvo, ar įmanoma Agile Scrumą taikinti freelanceriams, ar žmonėms, kurie nesėdi viename ofise, yra nutoli. Šrilankos žmonės sėdėjo Šrilankoje, mes Göteborge, Švedijoje. Tai jo, jie sėdėjo visi vienoje krūvoje.
Atsakymas yra toks. Įmanoma, jūs turėsite kitokius iššūkius ar kitokias problemas, kaip pavyzdžiui, susisinchronizuoti laiką, kada visi darbus pasižiūrėt, kas ką dirbat ir kada atsako. Jūsų produktyvumas tikriausiai šiek tiek kris, nes jūs negalėsit gyvai pasišnekėti, jums reikės arba naudotis įrankius kažkokius ten Skype'us, arba ten rašytis kažkur. Jeigu jūs turite nutolusias per laiko juostas, turi dar papildomus iššūkius. Tai atsakymas yra, tai vis tiek pagreitina kūrimo procesą negu tiesinis, tiesiog tai veiks lėčiau, negu kad jūs visus žmonės suvežtumėte vieną kambarį ir sėdėtumėte vienam kambarį. Bet tai gali atsipirkti ir yra labai daug pavyzdžių, kur tai veikia. Netgi jeigu skaitysit Ken Schweberio knygą Agile Project Management with Scrum, jis mini ten vieną pavyzdį, kur yra komanda nutolusi, sėdinti skirtingi žmonės skirtingose komponentuose ir vienas iš jų yra lietuvis. Tiesiog paminėtas Lietuvos vardas. Tai vienas kažkuris žmogus Lietuvoje sėdintis dirba komandoje nutolusiai visiškai išsisbarščioje, kuri naudoja Scrumą, kur Schweberis ten juos turbūt mokė ir paminėjo kaip pavyzdį. Tai sakymas yra toks, veikia, tiesiog bus kitos problemos, kiti kaštai. Ar matote kokiu nors labai didelių minusų pereinant prie Agile? Be abejo, kaip ir minėjau, tai yra tik tai kitas procesas. Ir didžiausias minusas yra nežinojimas, kodėl tu nori kažką kito taikyti, ne? Kodėl mums reikia to, tarkim, elektrinio traukinio vietoj šito. Tai didžiausias minusas yra neturėjimas aiškių tikslų, ar mes norim pagreitinti kūrimą, ar mes norim pagerinti produktų, projektų kokybę, ar dar kažką. Jeigu mes išsikeliam aiškų tikslą, tada galim bandyti ir Agile'as projektų valdymo šitos metodikos padės jo pasiekti. Jeigu mes Agile'ą bandysime tik dėl to, kad tai yra marketinginis dalykas ir visi tai naudoja, mano giliu įsitikinimu jūs turėsit labai mažai rezultatų arba jie bus neapčiuopiami ir sakysit, mes bandom kelias praktikas, bet dar naudos kaip ir tokios apčiuopiamos iš to nemato. Bet kaip ir su traukiniu, supranti, kuris traukinys yra blogas, ar garvežys, ar su tuo varomas, ar elektrinis. Nu, jie būtų yra geri tiesiog, ko nori pasiekti. Viskas priklauso nuo tikslų, o ne aklai naudoti Agile'ą. Labai techninis klausimas, paprastas, gal nesiplėsiu, atsakymas – galim. Turėsit vėl kitas problemas. Turėsit žmogų, kuris, jeigu, tarkim, Scrumą, tarkim, jis turės eiti į 2 planavimus susirinkimus, 2 stand-upus, 2 reviewus, 2 retrospektyvas. Tai jis dalinas. Bet jeigu jūs turite tokį žmogų kaip UI designeris, kurio reikia tik šiek tiek, tai jūs galite tą balansuoti. Tai yra išimtis iš taisyklės, bet iš principo tai reikia kitos problemos, žaisti, atskirai pakalbėti, kaip galima tai išvesti protingiausiai, bet iš principo galima. Kokia yra architekto rolė dizaino fazė Agile, kaip sakė, nes ar jisai tarp komandų turi svičintis, ar jisai komandos narys yra? Taip. Jeigu paimsim Scrumą, nelieka tokių kaip rolių, lieka žmonių grupė, kurie daro kartu produktą kūrė. Ir architekto kaip ne rolė gal, o įgūdžiai yra labai labai reikalingi. Nes jeigu jūs subursit ypač naujose, kaip sako, Agile'as veikia ten su studentais. Jeigu subursit naujokų komandą, be jokios ekspertinės srities žinių, tai ar Agile'as, ar Waterfall'as vis tiek jie nepadarys, nes jie naujokai nemoka. Turi turėti kažkiek ir specialistų toj komandai. Tai žmonių turinčių architekto šitą kaip rolę ar įgūdžius labai labai reikia. Ką Agile'as bando pasakyti, kad nereikia, kad jie labai daug sugalvotų prieš. Jų labai didelė rolė bus kuriant tą produkto backlogą, sąrašą, kad jį sudėlioti protingai, kad tos funkcijos būtų tikrai gyvendinamos ir galima tą vieną mašiną išleisti į rinką, ne, reikės tokių įgūdžių. Kuriant atsiras klausimų, kur reikės sprinte padėti kažką dakurti, nes dizainas yra tik tai bendras padarytas, o detalių mes išsiaiškinsim on the way. Tai architektas tampa žmogus, kuris dirba viso proceso metu su komanda. Galbūt jis yra vėl pilnas komandos narys, gal jis padalintas kelioms komandoms, gal naudojamas komandų kaip išorinis resursas įmonėje, kai reikia pasiklausim. Čia yra įgyvenimo reikalas. Tiesiog vienintelis noras neiškelti, kad architektas padarė darbą projekto ten 1 mėnesį ir tada užmiršo projektą A, pradėjo dirbti prie projekto B, o projektas A jau įsigyvenimas pats bejojo. Tai tokių architektų Agile nelabai reikia. Reikia, kad jis būtų visą laiką su projektu, jį palaikytų, prižiūrėtų, tiesiog tada jau gyvenimo klausimas kaip. Kaip ir buvo klausimas, ar full time vienoje komandoje, ar pasiskirsto, ar konsultanto rolė, labai skirtingai galima įgyvendinti. Ar atsakiau klausimą? Laikė pasiskirsto, jeigu taip atsakom. Gale 2 klausimai. Dabar tikrai palaukit mikrofono, nes ir aš jau turbūt nebeišgirsiu. Mitas ar realybė, kad Agile taikom tik programinės įrangos kūrimo projektam?
Mitas. Yra jau konferencijose, kuriuose šneka, kaip tarkim skramas, ypač kaip projektų valdymo metodika ar apskritai principai, yra visos įmonės mastu arba kūrė neprograminės įrangos produktus. Ir tai yra, tik tai vėl yra didžiulis pasipriešinimas, nes šitas ateina iš IT srities, tai kai kurie vadovai sako, ką čia IT-šnikai prigalvojau projektų valdymo metodikas. Nu, bet taikytina ir tikrai taikytina. Norėjau paklausti, ar tarkime kiekvieną inkrementą ruošiant deliveriui, ar šito vieto nesigauna overheadas? Ar kiekvieną? Kiekvieną inkrementą ruošiant kaip deliveriui, ar šito vieto nesigauna overheadas? Jeigu jūs naudojate tradicinės praktikas, kur kiekvieną inkrementą jums reikės rankinio testavimo, rankinio supakavimo į releaso procedūrą, rankinio išleidimo į produkciją, tai be abejo, jūs turite, kaip ir mes turėjom, kai atformę pradėjom, 2 savaičių sprintą, po pirmo sprinto sakom, 2 dienas bandom įsiaiškinti, ką daryti, 3 dienas programuojam, 5 pakuojam, testuojam. Bet tai tik tai mums įrodė, kur yra mūsų įmonės bottleneckas. Šiandieną mes galim, paleidus paskutinę eilutę, automatiniai testai jau rašomi vienu metu ir tai išeina automatiškai per releaso automatinę procedūrą, apie ką šnekės kolegos konferencijai, į produkciją. Tai jeigu jūs nekeisit savo praktikų ir tiesiog pasakysit darom, kas mažas iteracijas, jo, jūs pamatysit, kad jūs testavimą daro 10 kartų, vietoj to, kad darytumėt vieną gale. Klausimas, ar verta mums dėl to keisti savo visas praktikas ir išmokti efektyviau testuoti, automatizuoti, kad šito veisto mes gale nedarytume, nes tada gausim tikrą produktą ir žinosim, ar jis veikia ar ne. Tai vat atsakymas yra toks. Gerai, dar vienas klausimas ir prašom, kelkit ranką, kas dar turite vieną klausimą, atsakom. Dar vienas klausimas čia. Aha. Luktelkit sekundę. Palaukit sekundę mikrofono. Nes žmonės paskui nelabai girdi. Ar Agile tinka mažiems projektams iki 2 mėnesių, jeigu pats įgyvendinimas vyksta? Ar Agile tinka mažiems projektams? Be abejo. Kaip ir mažiem, kaip ir dideliem, tiesiog vėl bus visiškai skirtingi dalykai. Klausimas, kokio dydžio komanda prie to projekto dirba, ne? Ir vėl, kuris metodą jų pasiimsit. Kad tas gabaliukai skaldimas, jūs darykit kas savaitę sprintus, jeigu darot skramą, arba naudokit kambaną, kuris ten užduotys tiesiog skris per lentą. Iš esmės ir 2 mėnesių projektą gali suskaldyti į mažesnius ir dar greičesniais padaryti. Nuo to jūsų klientas tik bus laimingesnis. Daugumą atvejų, galbūt jūsų specifinis atvejis, bet verta ir tikrai veikia.